Ir šiandien mes turime pagerbti žmogų, kuris vakar deja amžinatilsį. Stanislovaitis, pagerbti jį, klausykite. O jau gali gal nusikelti ir išeiti kažkaip tai? Ačiū čia.
Labadiena, mėly krepšinio sirgaliai, mes esame Palangos miesto arenoje ir čia visai netrukus prasidės nacionalinės krepšinio lygos finalo ketverto varžybos. Dar vienas finalo ketvertas ir dar viena sezono kulminacija NKL pirmenybėse, NKL čempionate šiandieną. Mes išsiaiškinsime abu finalininkus, išsiaiškinsime ir abiejas komandas, kurios rytoj žais dėl trečiosios vietos, taigi šiandieną logiška, kad mes išvysime du pusfinalio susitikimus. Ir pirmasis pusfinalio mačas jau visai netrukus turėtų startuoti. Jonavos Petrochema Dextera susitinka su Kauno Žalgirio dublerių ekipa. Na, šios dvi komandos prieš sezoną nebuvo minimos kaip favoritės patekti tarp keturių stipriausių sezono komandų, tačiau įvykiai susiklostė taip, galbūt kai kuriais atvejais visiškai netikėtai, kai kuriais atvejais galbūt ir šiek tiek dėsningai, kad tiek jaunieji žalgiriečiai, tiek ir jonaviečiai pateko tarp keturių stipriausių lygos komandų. Apie šias rungtynes ir apie tai, kaip sekėsi komandoms keliauti į NKL finalo ketvirtą, padėsiu aš jums papasakoti sporto komentatorius Rytis Kazlauskas, na o dabar abi komandos jau ruošiasi. Leisti savo startinius penketus į aikštę, o aš nieko nelaukdamas pristatau rungtynių teisėjus. Taigi mačui teisėjaus Virgilijus Urbšys, Danielius Banzevičius ir Linas Masiulis. Tuo tarpu rungtynių komisaras Zenonas Kamarūnas. Kitame pusfinalio mače nuo 6 valandos jau sulaukė Marijampolės Sūduvos Mantingos ir Palangos. Finalo ketvirto šeimininkės komandos dvikova tą mačą tiesiogiai taip pat transliuos Delfi TV internetinė televizija, taigi jūsų laukia dvejos rungtynės iš Palangos, iš Pajūrio ir labai sunku prognozuoti prieš rungtynės, kasgi yra favoritai patekti į finalą. Na, taip šnekama, kad antrajame pusfinalio mače galbūt didesni favoritai yra Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšininkai, kurie laimėjo reguliarų į NKL sezoną. Tačiau nurašyti Palangą būtų tolygų išsikasti savo gilę duobę ir į ją patiems patekti, kalbu apie Marijampoliečius. Visi supranta, kad finalo ketvirtį NKL čempionate viską sprendžia vienos rungtynės. Ir jeigu tu tose rungtynėse pasirodai geriau, tu turi daugiau šansų patekti į didįjį finalą. Serija, aišku, jau yra kitas reikalas. Ir serijoje iki trijų pergalių galima jau matuotis ir kitais matais ir žiūrėti daugiau į statistiką, tačiau vienerios rungtynės yra netgi, sakyčiau, ir didžiulė loterija ir čia jau reikėjo krepšininkams dirbti ne tik su savo technika, metimais, tačiau ir žinoma, ne ką mažiau su psichologija, kas šiandieną gali tapti vienu iš esminių faktorių. Apie tai kalbėjo Jonavos komandos treneris Kęstutis Naruševičius prieš rungtynės, kalbėjo tie žaidėjai, kurie pirmieji pajaus savo metimus, ta komanda, kuri pirmoji nusimės psichologinius pančius ir tas grandinės, galimas daiktas ir turės daugiau šansų šiandieną iškovoti pergalę. Kauno Žalgirio dublerius treniruoja Tomas Masiulis ir jo asistentas Vidas Ginevičius. Minėjau, kad Jonavos komandos vyriausiasis vairininkas yra Kęstutis Naruševičius, jo asistentas Nedas Pocevičius, abiejų komandų penketukai jau rikiuojasi aikštėje. Pradėkime nuo Kauno Žalgirio dublerių, jie rungtyniaus žalia apranga, taigi aikštėje nuo pat pirmųjų akimirkų matysime 31 numerį Kristupą Žemaitį, taip pat 21 numerį Gytį Masiulį, 14 numerį Martyną Echodą, 13 Martyną Varną ir 6 numerį Paulių Valinską. Jonavos komandos penketas yra toks, 6 numeris Evaldas Aniulis, 10 Lukas Grabauskas, 11 Henrikas Vorotnikovas, 14 Tomas Milinskas ir 21 Richardas Verbickas. Jonaviečiai į savo startinį penketą bent jau nuo rungtynių pradžios neįtraukė rezultatyviausio šio sezono žaidėjo Tado Sebežiovo, na tai yra gana dažna Kęstučio Naruševičiaus taikoma žaidėjų rokiruotė nuo pat pirmųjų akimirkų. Tadas Sebežiovas dažniausiai būna tas pirmasis krepšininkas, kuris pakyla nuo atsarginių žaidėjų suliuko. Žalgiriečių penketukas galbūt šiek tiek nustebino vienu atveju, kad jis galėjo būti ir šiek tiek aukštesnis centimetrų pranašumą turi jaunieji žalgiriečiai, o čia Richardas Verbickas drąsiai kerta į baudos aikštelę ir jo pirmasis paleistas metimas yra tikslus 2-0. Jonavos komanda atidaro šių metų NKL finalo ketvirto taškų kraitį. Paulius Valinskas, vyrukas, kurį reikia prisižiūrėti. Ir dabar jis bando savo laimę taip pat pataiko. Paulius Valinskas buvo tas žaidėjas, kuris traukė Kauno Žalgirio dublerius į priekį ketvirtfinalio serijoje su Mažeikiais. Serijoje, kurioje favoritais buvo laikomi mažeikiškiai, tačiau jie pralaimėjo namuose pirmasis rungtynės, po to pralaimėjo Kaune po fantastiško žalgiriečių sugrįžimo ir 16 taškų deficito panaikinimo ir Paulius Valinskas visoje serijoje buvo vienas esminių žaidėjų. O čia puikus derinys ir
Evaldas Zaniulis įmeta kamuolį į baudos aikštelę įkirtusiam Henrikui Vorotnikovui. Čia žinoma jau ir atlikti namų darbai. Henrikas Vorotnikovas su pasipriešinimu po varžovų krepšių nesusidūrė kol kas. Abi komandos savo pirmuosius išpolius baigė rezultatyviai be pramestų metimų. Martynas Varnas. Jo metimas, tiksliau po to jau ir bandymas perduoti kamuolį, pamačius, kad situacijos kontrolė prarasta. Evaldas Zaniulis arčiau krepšio. Du jo taškai. Dešinė ranka. Martynas Varnas nežaidė NKL ketvirtfinalio serijoje. Būtent dėl to daug lyderio vaidmens teko Pauliui Valinskui, vienam iš vyriausiųjų jaunųjų žalgiriečių. Martynas Varnas tuo metu buvo išskridęs į Jungtinės Amerikos valstijas, kur atstovavo pasaulio rinktiniai Nike Hoop Summit'o. Mače tarp pasaulio rinktinės ir JAF rinktinės. Tačiau ir be Martyno Varno jaunieji žalgiriečiai, kaip ir pasakojo, jums sugebėjo nekartą naikinti dviženklį atsilikimą ir iškovoti tris pergalės serijoje prieš mažeikiškius. Martynas Echodas, naudingiausias NKL 8-finalio žaidėjas serijoje su Šilute, dabar stumdosi su Vorotnikovu, arčiau krepšio ir įveikta Henriko Vorotnikovo gynyba. Na, kalbant apie fizinę jėgą, galbūt jos daugiau turi ir Henrikas Vorotnikovas, tačiau šiek tiek aukštesnis yra Martynas Echodas, kuris, na, taip pat gali pasistumdyti ir jau pernai apie Echodą kalbėjo kaip apie vieną iš potencialių kandidatų keliauti į pagrindinę Žalgirio komandą. Milinskas, Lukas Grabauskas gauna kamuolį, nesiryžta atakuoti, dabar jau priverstinai atakuoja iš toli, kadangi buvo besibaigęs 24 sekundžių laikas, tačiau Grabausko šūvis yra netikslus. Kristupas Žemaitis. Echodas bando statyti jam užtvarą, dabar Echodas jau leidžiasi į baudos aikštelę, Žemaitis atšokęs atakuoja nuo lentos, bando užbaigti šią ataką, tačiau metimas skirėjo pro šalį. Kol kas gana aktyvi rungtynių pradžia ir daugelis krepšinio apžvalgininkų kalbėjo, kad tai bus grinai gynybinė serija, kadangi jonoviečiai yra puikūs gynėjai ir būtent gynyba atvėrė šiai komandai kelią. Į NKL finalo ketvirtą žalgiriečiai pasižymi puikių polimų, gali taip pat ir puikiai gintis, taigi vieni bandys stabdyti vienų polimą, o kiti bandys, žinoma, atrasti spragų varžovų gynyboje taip pat. Klyst ir jonoviečiai, Vytautas Krūžikas, visgi netadose bežiovas yra pirmasis keitimas, o Tomas Milinskas palieka aikštę ir užleidžia savo vietą Vytautui Krūžikui. Žaidėjas, kuris pernai niekur nerungtyniavo, tačiau sugrįžęs į komandą po vienerių metų pertraukos, po vieno sezono pertraukos, įsiliejo komandos žaidimą ir tapo labai svarbia dalimi. Valinskas atšokęs atakuoja, sudėtingas jo metimas, tačiau pataiko Paulius Valinskas, na, tikras galvos skausmas mažiekiams ypatingai ketvirtosiose serijos rungtynėse, kuomet pelnė daugiau negu 30 taškų ir būtent laidės vieną po kito tokius metimus, Valinskas tapo ketvirtųjų serijos rungtynių herojumi. Verbickas vėl įmetamas kamuolys Vorotnikovui, dabar prieš Vorotnikovą šiek tiek nutolęs buvo Gytis Masiulis, tačiau dviejų taškų džiaugsmą greitai nutemdo Richardo Verbicko. Trauma, atrodo, krepšininkas pasisuko savo kairėje čiurną ir tai yra didžiulis pavojaus signalas Kęstučio Naruševičiaus komandai. Verbickas yra vienas iš tų žaidėjų, kuris patobulėjo lyginant su praėjusiu sezonu ir kurio statistika tapo solidesnė. Pernai dar po 8 taškus rinkdavo Verbickas, šiemet jo statistika yra beveik 11 taškų ir ypatingai taiklus perimetro linijos žaidėjas. Dabar Tadas Abežiovas keičia Verbicką. Na, Abežiovą leisti į aikštę Naruševičius tikrai nebijo. Būtent šis žaidėjas pataikė lemiamą metimą 5 serijos rungtynėse su Šakių Vyčio ekipa ir taip tapo savo komandos ne tik simboliu, kokiu jis ir toliau yra, tačiau ir šio sezono herojumi. Tačiau Verbicko trauma, žinoma, sumažina Naruševičius rotaciją, sumažina tų žaidėjų skaičių, kurie gali pataikyti iš toliau. Čia Martynas Echodas gauna perdavimą lyg ant lėkštutės ir dabar dar stoja prie baudų metimo linijos. Rezultatas yra lygus. Tomas Masiulis dar duoda pylos Kristupui Žemaičiui. Puikiai atlikta jaunųjų žalgiriečių ataka. Prižiūrėjo Varną dabar ne tik tiesioginis Varno oponentas, tačiau ir dar vienas krepšininkas atėjęs į pagalbą iš baudos aikštelės prieigų. Ir taip, Martynas Echodas gavo daugiau laisvės, negu jam galima jo skirti. Tiesa, nuo baudų metimo linijos nepataiko jaunasis žalgirietis. Kalbant apie netektis, šiandieną jaunų žalgiriečių komandoje tikrai nerungtyniaus Justinas Marcinkevičius ir Modestas Paulauskas. Abu jie negali šiandieną rungtyniauti.
dėl tam tikrų priežasčių, tačiau jie nėra svarbiausi rotacijos žaidėjai. Čia Lukas Grabauskas pabandė savo laimę iš toli ir nepataiko. Gydis Masiulis yra baudžiamas pražanga. Žalgiriečiams bus tai tik pirmoji nuobauda šiame ketvirtyje. Petro Chima yra prasižengusi jau tris sykius. Ir dvi pražangas turi vieną žaidėją, Evaldas Aniulis. Labai sparčiai prisirinko nuobaudų. Dainius Gulbinas keičia Luką Grabauską, kuriam kol kas rungtynių pradžia nebuvo itin sėkminga. Grabauskas prametė savo metimus. Čia Tadas Ebežiovas. Atakuoja iš vidutinio nuotolio distancijos, nepataiko Vorotnikovas pirmasis prie kamulio, čia jau žalgiriečių klaida žaidime kovojant dėl kamulio, Sebežiovas dar sykį nepataiko metimo, dabar jau buvo nepalyginamai geresnėje padėtyje, Žemaitis ir čia Sebežiovas iš nugaros atrodė, jog ir blokas galėjo būti švarus, tačiau kontaktas su Žemaičio ranka buvo ir tai reiškia du. Kristupo Žemaičio baudų metimus. Na dabar toks svarbus. Emocinis fonas Jonovos Petrochemos Dexteros komandai, vienas iš žaidėjų Verbickas yra gavęs traumą. Nežinia, kokia jo yra tiksliai situacija, atrodo, kad krepšininkas net ir primena jau koją, gali ją priminti. Tačiau kaip ten bus iš tikrųjų nėra aišku. Na, žinoma, pas krepšininkas matyt veršis žaisti ir norės kuo greičiau sugrįžti į aikštę, jeigu tik taliais galimybės. Čia žalgiriečiai vėlgi nuo baudų metimo linijos neįtin tiksliai šios dienos rungtynėse. Žemaitis prameta antrąjį metimą ir taip palieka tik vieno taško savo komandos pranašumą. Beje, pirmas kartas šios dienos rungtynėse, kuomet priekyje yra kauniečiai. Martinas Echodas neatspėjo paskui Vytautą Kružiką ir iš karto kelia ranką į viršų, pripažįsta savo nuobaudą. Antroji komandinė jaunųjų žalgiriečių pražanga. Taigi jaunieji žalgiriečiai reguliariajame sezone užėmė šeštąją vietą, iškovojo 19 pergalių ir patyrė 19 nesėkmių. Trūko tik vienos pergalės iki stipriausių pirmųjų keturių komandų, kurios iš karto pateko į ketvirtfinalio etapą. Ir teko žaisti žalgiriečiams papildomą aštuntfinalio serijoje, kurioje 3-0 buvo sutriuškinta Šilutė. Vėliau, kaip ir minėjau, Mažeikiai nugalėti 3-1 ir taip patekta į finalo ketvertą. Jonaviečiai savo ruoštų užėmė tik 10-ąją vietą reguliariajame sezone ir įdomus faktas yra tai, kad Jonavos klubas pasitiko NKL finalo ketvertą, turėdamas neigiamą pergalių ir pralaimėjimų balansą. Taigi Jonaviečių sąskaitoje kol kas yra 25 pralaimėjimai ir 24 pergalės. Iškovoja dvi pergalės šio finalo ketverto metu. Jonaviečiai tik tokiu atveju galėtų sezoną užbaigti su teigiamu pergalių pralaimėjimu balansu. Prieš tai Paulius Valinskas pataikė dar vieną sudėtingą metimą. Atrodo, šiandieną Paulius Valinsko taikiklis yra puikiai suderintas ir jis pataiko iš nelengvų situacijų. Gytis Masiulis stumdosi prieš Vytautą Kružiką. Ir Vytautas Kružikas pažeidžia taisyklės. Asmeniškai ginasi Jonavos klubo krepšininkai, na tai yra vienas iš, žinoma, tų būdų, kurį reikia patikrinti, ar gali krepšininkai naudoti tokią gynybos sistemą, taigi treneris, kad ir bus planas B parengtas zoninė gynyba, jeigu tik jos reikės. O dabar minutės pertraukėlės prašo Kęstutis Naruševičius. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimai namuose. Rungtynės gana užtikrintai pradėjo jonaviečiai, pamažėlė atiduoda iniciatyvą Kauno komandai ir žalgiriečiai turi trijų taškų pranašumą ir tai dar nėra viskas, kadangi Gytis Masiulis po Vytauto Kružiko pražangos gauna teisę atakuoti nuo baudų metimo linijos abu sykius ir taip gali sukrauti savo komandai jau 5 taškų pranašumą. Na ir toje pačioje serijoje su Šakių Vyčio komanda Jonavos ekipa yra nekartą išlipusi iš duobių rungtynės, lygiai taip pat galima
kalbėti ir apie jaunuosius žalgiriečius. Kalbėjau apie tą seriją su Mažeikiais. Antrose rungtynėse buvo minus 16 po trijų kelinių, tačiau jaunieji žalgiriečiai laimėjo susitikimą. Buvo ir ketvirtosios rungtynės, kuriuose taip pat Mažeikiai pirmavo dvi ženglių taškų skirtumų, taigi abiems komandoms nėra svetimas išlipimas iš labai sunkių situacijų rungtynėse, tačiau pusfinalis jau yra visiškai kita istorija ir čia galioja kitokie dėsniai ir kitokios emocijos. Tadas Ebežiovas iš karto dviese jį gina, dabar du žaidėjai ir prie Henriko Vorotnikovo, šiek tiek palikta tolimesnių erdvių. Taip bando žalgiriečiai, žinoma, rizikuodami, tačiau susispausti savo baudos aikštelėje. Vytautas Krūžikas, vienas klaidingas judesys, antras ir Gytis Masiulis dabar jau išmaudytas taip, kad maža nepasirodo. 10-13 rezultatas yra toks ir lieka žaisti 3 minutės bei 40 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Masiulis. Martynas Varnas apie save dar šiandieną garsiai nepranešęs. Galės šiek tiek pagarsinti savo pavardę, kadangi stoja prie baudų metimo linijos. Dar viena dvikova vienas prieš vieną, kurią pralaimi jonaviečiai. Tačiau pralaimi ne tokioje situacijoje, iš kurios pražangos reikėtų, ar ji būtų būtina. Tiesiog Martynas Varnas, ar prieš tai buvęs Gytis Masiulis, stumėsi arčiau krepšio ir užfiksuojamas kontaktas. Atrodo, šiandieną teisėjai neleis šunų pjautinių ant parketo ir šiandieną nematysime kažkokio santykių aiškinimosi serijoje su Šakių Vyčiu. Kai kurios rungtynės priminė būtent ringo kovą, o ne krepšininkų susirėmimą. Na, čia gal turėjo įtakos ir emocinės fonas. Tose rungtynėse tiek Šakių Vytis, tiek ir jonaviečiai žaidė labai emocingai. Arnas Velička, jis debiutuoja savo pirmajame NKL finalo ketvirtė. Na, debiutuoja pirmajame NKL finalo ketvirtė visi žalgiriečiai. Kalbėkime taip. Vytautas Krūžikas nepataiko ir kamuolį atsikovoja Evaldas Aniulis. O tai jau yra kovingumo išdava. Aniulis tikrai nėra aukščiausias žaidėjas savo komandoje ir dar priverčia išprovokuoti Martyno Varno pirmoje pražangą. Kalbant apie Arną Veličką, jis yra jauniausias NKL finalo ketvirto žaidėjas, 16 metų ir 4 mėnesiai jam. Nors žaidėjas labai jaunas, NKL ketvirtfinalio ir aštuntfinalio serijose jis rinko po beveik 10 taškų ir buvo vienas iš savo komandos naudingiausių žaidėjų. Štai toks yra jaunas, tačiau jau dabar galintis daug ką nuveikti vyrų krepšinyje Arnas Velička. Čia pražanga puolime. Pražanga puolime, jie yra baudžiamas Regimantas Miniotas, ketvirtoji komandinė jauniesiams žalgiriečiams. Jie prasižengti kaip ir jonaviečiai nebegali. Justas Vazalis taip pat aikštėje didelę rotaciją atlieka Kestutis Naruševičius, ne ką mažesnė, ir Tomas Masiulis. Krūžikas atmeta kamulyje valduje Aniulį, 8 sekundės iki atakos pabaigos, ieško kontakto Aniulis, Krūžikas iš tolėliau atakuoja, nepataiko su kamuliu Regimantas Miniotas. Varnas nepamatė Valinskas įkertančio į baudos aikštelę Martino Echodą, dabar jis gauna kamulį ir žaidžia prieš Karolį Šaruką, turi centimetrų pranašumą. Žingsniai. Užsijėmė gerą poziciją Karolis Šarukas, o Martynas Echodas, norėdamas kuo greičiau laimėti dvikovą vienas prieš vieną, padeda nereikalingą žingsnį, o tai jau taisyklių pažeidimas. Krūžikas keičiamas, Tomas Rimša. Tomas Rimša, jauniausias Jonavos Petrochemos Dexteros komandos žaidėjas ir vėliausiai prie komandos prisijungęs krepšininkas prieš pat atkrintamasis varžybas. Pasirodo aikštėje. Netikėtas sprendimas, tačiau sprendimas galbūt ir pateisinamas. Rimšai yra aukščiausias Jonavos komandos žaidėjas ir galbūt jo ūgis gali tapti kozirių. Šarukas iš toli nepataiko, Rimša net neturi jokios galimybės pakovoti dėl kamulio. Valinskas iš toliau drąsiai atakuoja Paulius Valinskas ir dar vienas taiklus jo metimas šios dienos rungtynėse. Devintasis Paulius Valinsko taškas, jis yra kol kas didžiausias galvos skausmas Jonavos komandai. Sebežiovas, Šarukas, Stepautina ir Laurynas Birutis, norėdamas padėti savo komandos mažesniems žaidėjams, čia dar viena pražanga. Evaldas Aniulis yra baudžiamas pražanga, tai reiškia dar du baudų metimus ir būtent pražangos kasa gilia duobę Jonavos Petrochemos Dexteros komandai. Laurynas Birutis, pataikydamas abu sikius, savo ekipai gali sukrauti jau 9 taškų persvarą.
Ir jeigu treneris Kestutis Naruševičius kalbėjo apie tai, kas geriau pradės rungtynės, turės daugiau šansų, tai šie žodžiai turi neigiamą atspalvį jo komandai. Kol kas jaunieji žalgiriečiai atrodo geresni, atrodo agresyvesni ir bando pasinaudoti savo ūgio bei masės pranašumais. Tadas Abežiovas. Jo rankose kamuolys, jis rikiuoja savo ekipą dar vienai atakai. 13-ąjį sezoną Tadas Abežiovas rungtyniauja Jonavos klube ir yra žaidęs jau keturiose, įskaitant šį finalo ketvertuose. Grabauskas, Šarukas, na, jam skiria daugiau erdvės žalgiriečių gynybą, jis turi progų atakuoti iš toliau, tačiau jomis nepasinaudoja. Jeigu, žinoma, pataikytų, tokiu atveju tai jau būtų papildomas uždavinys žalgiriečių gynybai. Kol kas tai, ką parinko šioms rungtynėms, kalbant apie gynybinį planą, Tomas Masiulis veikia. Dar viena pražanga ir dar du baudų metimai. Dabar gali guostis Kestučio Naruševičiaus komanda, kad nepataikė Miniotas iš žaidimo, o tai reikštų trijų taškų galima vertės ataką. Švambaris keičia Paulių Valinską. Valinskui reikia pailsėti, 9 taškus pelnęs krepšininkas puikiai atliko savo darbą. 18-10, kol kas neįtin pozityviai nuteikinti kėlinio pradžia Jonavos komandai, tuo tarpu jaunųjų žalgiriečių komandos ir gali džiaugtis, jų ekipa deda pirmąjį ir gana užtikrintą žingsnį pergalės link. Pastrais iki NKL finale jaunieji žalgiriečiai žaidė 2007-2008 metų sezone, kuomet komandos garbę gynė dar tokie krepšininkai kaip Donatas Motiejūnas ar Šarūnas Vasiliauskas. Jonavos komanda didžiajame finale buvo 2009-2010 metų sezone pastrąjį sykį. Tuomet Tadas Abežiovas buvo komandoje, dabar jis atakuoja ir pataiko sudėtingą metimą, prašo varžovo pražangos, atrodo, kad šiek tiek ir lietė Abežiovo ranką nuo pačio krepšininko. O dabar reikia tvarkytis gynyboje, nebeprisimenu atakos, po kurios nebūtų vieno iš jonaviečių pražangos pastaruoju metu. Švambaris ir dar viena pražanga. Tomas Rimša nesusitvarko su savo tiesioginiais oponentais, prieš tai pražanga buvo skirta Rimšai stumdantis su Miniotu, dabar su Biručiu. Ir galimas daiktas, kad Tomo Rimšos minutės bus neilgo šiame pusfinalio mače. Henrikas Vorotnikovas savo ruoštų sėdi ant suoliuko. Galbūt jį jau išvysime nuo pat antrojo kėlinio pradžios. Birutis pataiko nuo baudų metimo linijos, antrojo metimu jis gali sukrauti savo komandai jau ir dviženklį pranašumą. Beje, šios dvi komandos žaidė susitikimą pastarajame finalo ketvirtė, kuomet abi jame dalyvavo, tai buvo 2012-2013 metų sezonas, kuomet ekipo žaidė Alytuje ir tuomet dėl trečiosios vietos susitiko jaunieji žalgiriečiai, kurių gretose žaidė Grigonis, Gudaitis, Kariniauskas, Lekavičius, Dimša, žinomos pavardės krepšinio pasaulyje. O jenoviečių gretose tuomet žaidė tas pats Sebežiovas, Vorotnikovas, Kružikas, Gulbinas, Milinskas, Martinas Lenkevičius šiuo metu ginantis Utenos Juventus komandos garbę. Taigi rungtynėse dėl trečiosios vietos jenoviečiai pralaimėjo varžovus 51-77. Sebežiovas, 10 sekundžių iki atakos pabaigos, vėl jo rankose kamuolys arčiau krepšio ir išplėšė varžovo pražanga bei galės stoti prie baudų metimo linijos. Tadas Sebežiovas, komandos kapitonas Jonavos ekipoje. Šis žaidėjas dar yra žaidęs ir tuometinėme Lietuvos krepšinio A lygos čempionate, taip vadinosi NKL pirmenybės iki joms patampant nacionalinės krepšinio lygos čempionatu. Taigi du sezonai LKL'e. Ir po to sekė kiti visi NKL čempionate. Na, nedaug krepšininkų gali pasigirti tokia karjera viename klube. Ir kas svarbiausia, ta karjera Tadui Sebežiovui yra labai sėkminga. Žaidėjas renka dviženklius taškų vidurkius nuo kada buvo pradėta fiksuoti statistiką elektroniniu būdu nuo 2008 metų. Čia Valinskas, jo rankose paskutinė atakos galimybė pirmajame ketvirtyje. Šarukas labai arti, Valinskas atšokęs atakuoja ir liestas buvo jo mestas kamuolys, taigi po pirmojo kėlinio rezultatas 14-22, priekyje jaunieji žalgiriečiai. Mandinga picos, amerikana ir napoletana. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas.
finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Aš turiu rimtų bėdų, kaip mamų tėvelis lošia. Grįžtume į Palangos areną po pirmojo kelnio, rezultatas 14-22 ir priekyje jaunieji žalgiriečiai, turintys 8 taškų pranašumą. Kol kas Tomo Masiulio auklėtiniai gali pasigirti puikiu pataikymo procentu, dvitaškius jie meta net 83% tikslumu, prametė vieną sykį iš 6 bandymų, prametė tik vieną tolimą metimą iš 2 bandymų, pataikė 9 baudos metimus iš 13 mėginimų, bei neatsikovoja nei vieno kamulio polime, jie rungtynėse pirmauja užtikrintai. Na, tas neatsikovotas nei vienas kamuolys polime puikiai yra paaiškinamas įspūdingų pataikymo procentų iš žaidimo. Jonaviečiai savo ruoštų atakuoja tik 28% pataikymų, pataikė 40% dvitaškių, kas dar nėra taip tragiška, tačiau prametė visus tolimus savo 6 metimus ir pataikė abi mestas baudas Tadas Ebežiovas. Čia Kristupas Žemaitis, jo reidas į varžovų baudos aikštelę ir 2 taškai. 24-14, komandas vėl skiria 10 taškų. Jonavos ekipoje Richardas Verbickas yra gavęs traumą, neaišku, ar ji yra labai rimta. Čiurna pasisuko savo kairėje Jonavos klubo snaiperis. Ir jis toliau sėdi ant atsarginių žaidėjų solelio, atrodo procedūros ties jo koja yra pabaigtos ir dabar galbūt laukia pats krepšininkas, kol skausmas nuslūks ir galės išbėgti ant parketo, arba jau laukia rytojaus rungtynių, kada galės padėti komandai. Arba sezonas jam baigtas, dar vienas trečias variantas gali būti įvestas. Regimantas Miniotas, antroji jo pražanga ir antrai įsikį pražanga skiriama Miniotui už veiksmus polime. Taigi klaida jo žaidime, Jonaviečiai po Tado Sebežiovo 2 taškų, sumažino atsilikimą iki vienženklio ir atrodo, kad Tadas Ebežiovas šiandieną turės vesti savo komandą į priekį, kadangi jis pataiko į žaidimo ir jis renka varžovų pražangas į savo naudingumo koeficientą. Kiti žaidėjai atrodo arba prigesę, arba atrodo, kad dar visiškai neįsivažiavę. Vorotnikovas yra pelnęs 4 taškus, o visi kiti po 2. Žalgirio dublerių komandoje 9 yra pataikęs 9 taškus yra pelnęs Paulius Valinskas, pataikęs 4 taiklius metimus iš 5 bandymų iš žaidimo. 4 taškus pelnė Martynas Echodas, pataikęs abu metimus iš žaidimo. 3 taškus yra įmetęs Kristupas Žemaitis ir Laurynas Birutis. Viena minutė ištiksėjo šiuose pirmose NKL finalo ketvirto pusfinalio rungtynėse. Dar viena pražanga prieš Tadą Sebežiovą, atrodo jau trečioji prieš būtent šį žaidėją rungtynėse. Paulius Valinskas yra baudžiamas pirmąją asmeninę pražangą. Jonavos ekipoje 3 pražangas jau turi Evaldas Aniulis. Ir pagrindinis klubo žaidėjas, galimas daiktas net nebepasirodys pirmojo mačo dalyje, jeigu nuspręs nerizikuoti tuo Kęstutis Naruševičius. Žalgirio komandoje daugiausiai pražangų turi Miniotas 2. O dabar Sebežiovas atiduoda kamuolį tiesiai varžovui į rankas. Išsprūsta kamuolys ir Žemaitis buvęs arti Tado Sebežiovo tiesiog sugavo jį ir pradėjo naują ataką. Po to jau seka Tado Sebežiovo pražanga. Pražangos yra tas dalykas, kuris kišo koja jonaviečiams per pirmąjį kelnį ir ta puikiai iliustruoja baudų metimų statistiką. 13 baudų metimų metė. Tomo Masiulio auklėtiniai pataikė 9 baudas ir praktiškai kiekvienos atakos metu nuskardėdavo teisėjų švilpukas dėl jonaviečių pražangos. Valinskas
12-asis jo taškas šiandieną išdarinėja, na, kol kas, sakykime, nestebuklus, tačiau tiesiog padaro viską, ką ir turi padaryti ir net dirba viršvalandžius Paulius Valinskas. Rezultatyviausias savo bei rungtynių žaidėjas, savo komandos bei rungtynių žaidėjas, Vorotnikovas iš toli nepataiko, Grabauskas kovodamas dėl kamuolio išplėšė varžovų pražangą. Martynas Varnas pasirodys aikštėje, Paulius Valinskas lyg ir prašė jo nekeisti, tačiau Varnas visgi pasirodo vietoj Pauliaus Valinsko. O Varnas dar neišovė. Vienas taškas jo sąskaitoje pataikino būdų metimo linijos iki iš dviejų bandymų. Iš žaidimo tiesa Martynas Varnas dar neatakavo. Taigi tai yra visiškai neišnaudotas jaunųjų žalgiriečių rezervas. Nuo Jonovos komandos pulime reikia kažkokių šviežių vėjų. Rotnikovas gauna kamuolį, bando žaisti vienas prieš vieną prieš Martyną Echodą, nepataiko pirmoji bandymų, metimas puskabliu, tikslo nepasiekia ir vėl savo baudos aikštelę apgina. Martynas Echodas ir jam į pagalbą atskubėjęs Regimantas Miniotas. Žemaitis. Vorotnikovas laiku pasislinko prie Echodo, vėl slenkasi prie jo, Echodas nesugauna šio kamulio, Vorotnikovas dirba gynyboje puikiai. Ir dar viena pražanga, dabar jau pražangas labai aktyviai renkasi jaunieji žalgiriečiai, penktoji komandinė ir tai reiškia du Justo Vazalio baudų metimus. Pabandė šiek tiek būti agresyvesni, aštresni savajame pulime. Tiesa, kelios pražangos prieš Tadą Sebežiovo nebuvo itin būtinos. Štai ir tas greitas pražangų prisirinkimas dabar gali šauti kaip antras lasdos galas patiems žalgiriečiams. Tai buvo Jonovos komandos problema pirmajame kelnyje, dabar tai pamažėlė tampa jaunųjų žalgiriečių bėda. Vazalis vėl mažina savo komandos atsilikimą iki vienženklio skirtumo. Tomas Milinskas ruošiasi į aikštę. Vorotnikovas. Kristupo Žemaitis aktyvi gynyba iš Luko Grabausko. Varnas aukštai pašoka ir du taškai su pražanga. Štai ką reiškia atletiškumas ir šis krepšininkas jau beldžiasi. Į Lietuvos krepšinio lygos duris beldžiasi į pagrindinę Kauno Žalgirio vyrų komandą ir galimas daiktas, kad kitame sezone jis jau bus pagrindinės vyrų komandos narys. Netgi tokia mintį sustiprina tas jaunųjų žalgiriečių galiojimo laikas, leiskite man taip pavadinti. Situacija šioje piramidėje, kalbu apie Žalgirio klubą, trejus metus vidutiniškai žaidžia vienas krepšininkas Žalgirio dublerių komandoje, kuomet jis pakelė sparnus į aukštesnį lygmenį. Kalbu ne tik apie Žalgirio vyrų komandą, tačiau ir apie kitas lygas užsienyje ar apie Lietuvos krepšinio lygos komandas apskritai. Grabauskas lipa į medį. Čia jau visiškas lipimas į medį ir gelbėja pat situaciją atsikovodamas kamuolį. Vazalis iš labai toli. Metimas tikslo nepasiekė, pražangos nėra. Prieš Arną Veličką galima tęsti rungtynes. Ekipas jau skiria 12 taškų didžiausias skirtumas tarp komandų šios dienos rungtynėse. Trečioji komandinė pražanga Jonovos ekipai. Justas Vazalis yra baudžiamas pirmąją asmeninę pražangą. Arnas Velička. Kristupas Žemaitis ieško Biručio. Birutis gauna kamuolį, tačiau nesugrebė jo. Tiesiog pirštų galais bandė jį sugauti, bet viskas baigėsi rikošetu ir atkovotų jonoviečių kamuoliu. Dar viena pražanga. Ketvirtą įsikį, nors pagal oficialią statistiką trečią įsikį, Tadas Sebežiovas išprovokuoja varžovų pražangą. Tačiau man atrodo, kad ketvirtą įsikį Tadas Sebežiovas priverčia prasižengti vieną iš jaunųjų žalgiriečių. Jis ir toliau išlieka rezultatyviausių savo komandos žaidėjų, 7-asis jo taškas. Jeigu ne Tadas Sebežiovas, popieriai būtų labai prasti Petrochemai Dexterai jau po pirmosios mačo dalies, kol kas jie ir išlieka neįtin geri, tačiau dar yra vilčių priartėti prie varžovų, lygiai taip pat kaip ir žalgiriečiams, yra nemažai galimybių dėti dar vieną užtikrintą žingsnį po pirmosios mačo dalies. Varnas, koks jo gražus crossoveris ir dėjimas iš viršaus, nebejotinai gražiausia pusfinalio rungtynių ataka kol kas, sakykime, reidas, nes viską
Šiame išpolyje atliko vienas Martynas Varnas, kaip paliko gražiai už nugaros savo tiesioginį oponentą, o po to jau daro tai, ką moka daryti labai gerai, deda kamuolį iš viršaus. Dar viena pražanga. Ir vėl tas pats vaizdelis, Tadas Abežiovas jau gal net ir įsirinko, nuo kurios baudų metimo linijos vietos jam geriausiai sekasi dėti koją, kaip sekasi geriau pataikyti, šis žaidėjas kol kas ir toliau. Stoja prie baudų metimo linijos. Pastaruoju metu praktiškai kiekvienos Jonavos komandos atakos metu. 21-32, minus 11. Ir itin gera gynyba pasižymintis jonaviečiai, kol kas šiandieną savo tikrųjų pajėgumų dar neparodė. Žalgiriečiai ir toliau sėkmingai organizuoja savo puolimą. Čia Velička su Kristupu Žemaičiu. Pasimėto kamuolių tarpusavyje, Varnas dabar jau jis gauna kamuolį, prašo Minėto užtvaros. Birutis, Arnas Velička, iš toli atakuoja 16-metį žaidėjas ir pataiko 3 taškus. Arnas Velička, 35-22, išauna ir pats jauniausias NKL finalo ketvirto krepšininkas. Atrodo visiškai be jokio jaudulio rungtyniauja šis žaidėjas. Kurio žaidimo arsenale yra, žinoma, tokių trūkumų, juos reikia pagerinti ypatingai baudų metimo pataikymą. Tačiau iš toli Arnas Velička atakuoja visai neblogai. Tadas Abežiovas. Dar viena pražanga. Dar viena pražanga prieš Tadas Abežiovą. Ir visus savo beveik visus taškus Tadas Abežiovas pelno baudų metimais. Na, tai ne Tado problema, tai problema žalgiriečių gynyboje ir jeigu tik jie prasižengė, kalbu apie Kauno krepšininkus prieš Sebežiovą, jis žinoma stos prie baudų metimo linijos. Masiulis nėra patenkintas. Galbūt ir teisėjai nuo pat pirmųjų akimirkų šiandieną bandė užkirsti kelią tai labai kietai kovai ir iš karto fiksuojami kontaktai, kurie turi atšaldyti žaidėjus nuo agresyvesnės gynybos ir abiejų komandų trenerius. 23-35 Tadas Abežiovas septintuoju bandymu prameta nuo baudų metimo linijos, prieš tai pataikė visus 6. Velička, Valinskas, tik vieną metimą į žaidimą prametė Valinskas, dabar jis atmeta kamuolį Minėtui, šis netoks užtikrintas tritaškių metikas, Birutis. Čia jau centimetrų pranašumas ir sunkiai, ką tu gali padaryti prieš 2 m 15 cm ūgio milžiną Lauryną Birutį. Na, jo ūgis praktiškai keičiasi kiekvieną sezoną, žinoma, dar augantis krepšininkas ir po sezono vėl reiks jį matuoti ir žiūrėti, ar krepšininkas netapo dar aukštesnis. O nuo baudų metimo linijos nepataiko. Šiokia tokia atgaiva Jonavos komandai. Antrąjį metimą realizuoja Laurynas Birutis. Sigito Biručio garsaus buvusio Šiaulių komandos žaidėjo atžala. Lukas Grabauskas. Na, ar ieškos Tado Sebežiovo vėl Jonavos komandos žaidėjai puolime? Kol kas Sebežiovas neatsidengė. Dabar jis bandė tą padaryti. Vazalis visgi su kamuliu. Milinskas slenkas į baudos aikštelę klūptelį ir taip jau ataka sugadinta. Tačiau viską gelbsti Henrikas Vorotnikovas. Jis galų gale pataiko iš toli. Tik pirmasis Jonavos komandos tolimas metimas šios dienos rungtynėse. Palyginimui jaunieji žalgiriečiai iš toli pataikė jau 3 sykius. Grabauskas guli ant parketo, Minėtas arčiau krepšio. Štai jums į sąskaitą Minėto pasirodymas ir visi, kas susirinko pasižiūrėti šių rungtynių į Palangos areną, jau turėtų būti nudžiuginti reginiu. Mažiausiai 2 galingi dėjimai jau yra šios dienos rungtynių sąskaitoje. Grabauskas. 7 sekundės iki atakos pabaigos. Grabauskas lipa į medį, tiesa šį kartą lipdamas į medį rakščių neprisivaro ir randa varžovo pražangą. Na, fenomenalu, kaip keičiasi pražangų statistika, kalbant apie abi komandas. Jaunieji žalgiriečiai pražangomis net jau ir pralenkė, man regis, Jonavos komanda. Kol kas oficiali statistika rodo lygų rezultatą pagal pražangas, tačiau jeigu ši pražanga jau yra įrašyta į gyvąją statistiką, tai pagal pražangas turėtų pirmauti Tomo Masiulio auklėtiniai. O Lukas Grabauskas gali vėl keliais taškeliais sutirpdyti varžovų pranašumą.
Na, jeigu pavyktų Jonavos klubui nepaleisti žalgiriečių daugiau negu, sakykime, per 10-12 taškų, tuomet tikrai dar niekas nebūtų nurašyta šiuose rungtynėse. Tačiau didesnis skirtumas finalo ketverto rungtynių metu jau, žinoma, kelia ir papildomą psichologinį spaudimą. Ir panaikinti, sakykime, 20 taškų per vieną mačo dalį gali tapti nebepakeliamų žygdarbių vienai komandai. Mintautas Bulanovas, net ir jis pasirodo šios dienos rungtynėse, nors labiau epizodinis žaidėjas Jonavos komandoje buvo šiame sezone. Tačiau atrodo, Kestučiui Naručevičiui reikia visų pajėgų. Bulanovas dabar būtent jis praleidžia Paulių Valinską ir naujas pasirodė žaidėjas kol kas su savo uždaviniais, pirmaisiais uždaviniais nesusitvarkė. 40-28 minutės yra keičiamas. Gytis Masiulis pasirodo aikštėje. Žinoma, jeigu nežinote, tai yra Tomo Masiulio, vyriausiojo trenerio sūnus. Tačiau patekęs į komandą tikrai ne dėl kažkokių protekcijų ar giminystės ryšių, o dėl savo solidaus ir gero žaidimo. Neveltų, jis yra ir 18-mečių rinktinės narys. Oi, oi, kaip viską gražiai dabar daro Vazalis ir Vorotnikovas. Vorotnikovas plėkštelį Vazaliui ir padėkojo jam už puikų perdavimą. 30-40. Jonaviečiai bando gintis be pražangų. Tai, žinoma, galbūt jau ir trenerio nurodymas. Pražangos pakišo koją jau kiek anksčiau ir dabar kartoti to paties scenarijaus nebereikia. Birutis baudos aikštelėje buvo laisvas. Stepautino Vorotnikovas į pagalbą ir pražanga. Vėlgi, kontaktas galbūt nebuvo toks, kokį skirtų 10 teisėjų iš 10 situacijų. Tačiau dalis teisėjų, nenorėdami tos kitos kovos, apie kurią jau kalbėjau, tokius kontaktus šiemet skiria. Šios dienos rungtynėse skiria, žinoma. O Birutis atrodo ryškėja kaip tas žaidėjas, prieš kurį galima prasižengti. Metė 7 kartus, pataikė 4 baudas. Ir jeigu taip, bus galima naudoti taktiką Heka Birutis. Jeigu nežinote, kas tai Heka Shaq būdavo taktika, kurią NBA naudodavo priešininkų komandos žaidėjai prieš Shaquille O'Neal'ą, kuris garsėjo prastų pataikymo procentų. Na, Birutis, žinoma, neturi tokio prasto pataikymo procento kaip savo karjeros metais Shaquille'as O'Neal'as NBA čempionate, tačiau šiandieną Birutis turi tendenciją pramesti savo metimus nuo baudų metimo linijos. Vazalis. Na, atrodo, kad skubotas jo buvo šis mėginimas užpulti varžovų krepšį atakuojant iš toli su kamuoliu ir toliau Jonaviečiai. Sebežiovas. Pražanga prieš jį. Jau gal penktoji. Šiame ketvirtyje ar šiuose rungtynėse. Šiame ketvirtyje mažiausiai ketvirtoji. Tada Sebežiovas. Jeigu būtų žinojęs, kad tiek kartų reikės stoti prie baudų metimo linijos, galbūt būtų savo apšilimo laiką paskyręs būtent baudų metimams. Tačiau atrodo šiandieną ir be to papildomo apšilimo nuo baudų metimo linijos Tadas Sebežiovas geba puikiai realizuoti baudų metimus. Pataiko abu sikius šį kartą ir jau 10 baudų metimų metė Tadas Sebežiovas, pataikė 9. Reiks pavartyti ir kokius nors NKL metraščius per didžiąją pertrauką ir pasižiūrėti, kiek daugiausiai baudų metimų yra metęs ir pataikęs vienas lygos krepšininkas. Varnas atmeta kamuolį Gyčiui Masiuliui, kaip pasimauna ant Masiulio kabliuko Kružikas, o po to situacija blogėjo sekundę po sekundės. Ten prašokti Masiulio nereikėjo. Masiulis atranda plyšelį, lenda arčiau baudos aikštelės, tada gynyba išsidarko ir vėliau įmestas kamuolys Martynui Echodui yra verčiamas į baudos metimus dėl Jonaviečių pražangos. Viskas, ką galėjo padaryti maksimum šioje situacijoje Jonaviečiai, tai išvengti 2 taškų iš žaidimo. Taškų, kuriuos pelnys Echodas, išvengti nepavyks. 2:41 iki pirmosios mačo dalies pabaigos. Echodas nuo baudų metimo linijos tiksliai pataiko abu sikius. Tadas Sebežiovas. Mintautas Bulanovas negali atsidengti nuo kibios Martino Varno gynybos. Karolis Šarukas. Echodas šiek tiek palieka jam laisvės, tačiau Šarukas nėra tas žaidėjas, kuris turi staigų metimą ir greit išmestų kamuolį. Sebežiovas. 13 metų, kaip sakė pats Tadas Sebežiovas, rungtyniauja Jonavos komandoje ir šis vyrukas turi labai daug paroko. Na, jam ir nėra
žinoma, labai daug kol kas metų palyginti tiek, kiek jį žaidžia, 31 metai Tadui Sebežiovui, taigi dar tikrai gali žaisti ne vienerius ir ne dviejus metus NKL lygmenyje. Varnas arčiau krepšio ir du jo taškai paskutinė atako sekundė ir tai, žinoma, šią visą situaciją paverčia dar apmaudesnė Jonavos komanda ir, žinoma, dar džiaugsmingesnė Kauno Žalgirio dubleriams. Bulanovas. Nėra kaip įmesti kamuolio Karoliui Šarukui. Vėl Tadas Sebežiovas su kamuoliu. Echodas atskuba į pagalbą. Vytautas Krūžikas iš aikštės krašto atakuoja ir pataiko 37-45. Nepalaužta dar yra Jonavos komanda. Na ir Tadas Sebežiovas, tampantis kaip didžiuliu galvos skausmu, kelia ir kitą problemą prie jo. Dabar artėja neretai ir keli jaunieji žalgiriečiai. O Tadas Sebežiovas puikiai mato aikštę ir gali atlikti gerą perdavimą atsidengusiam komandos draugui. Bulanovas, Masiulis ir vėl. Vėl norėjau sakyti, kad Gytis Masiulis pamauna ant kabliuko Krūžiką, tačiau dabar 3 sekundžių taisyklę pažydžia Martynas Echodas, pernelyg ilgai užsibuvęs Jonavos komandos baudos aikštelėje. Kągi, minus 8 taškai, buvo minus 12 ir buvo grėsmė atsilikti dar didesnė persvara nuo varžovų, tačiau dabargi kai buvo proga priartėti, ji iš karto yra paleidžiama vėjais. Pražanga pulime. Prasižengė Mintautas Bulanovas. Jauno žaidėjo pražanga ir minutės pertraukėlės prašo, atrodo, Jonavos Petrochemos komandos trenerių štabas. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Grįžtame į rungtynes, į pirmasis NKL finalo ketverto pusfinalio rungtynes čia Palangoje ir kol kas kova, kurioje jaunieji žalgiriečiai kontroliuoja situaciją, jie buvo besivėjančių vaidmenyje tik per pirmasis kelias pirmojo kelio minutės, po to šovė į priekį ir išlaiko vienokį ar kitokį didesnį pranašumą. Iki paskiria 8 taškai, prieš tai pražanga pulime buvo baustas Mintautas Bulanovas ir jaunaviečiai nepasinaudojo progą dar labiau sumažinti savo atsilikimą. Valinskas, dar vienas puikus jaunųjų žalgiriečių individualių meistriškumo gebėjimų pasirodymas. Valinsko crossoveris, vėlgi varžovas paliktas kiek toliau ir 3 Pauliaus Valinsko taškai. Tai yra kamuolio burtininkas ir taiklių metimų meistras. Taip vaizdžiai būtų galima šiandien apibūdinti Paulių Valinską. Krūžikas iš toliau atakuoja, vėlgi netrodo itin paruoštas metimas, galbūt kiek daugiau net ir skubotas. Ir jaunieji žalgiriečiai po netikslios Jonavos komandos atakos kontroliuoja kamuolį ir gali su juo būti iki pat pirmosios mačo dalies finišo. Žemaitis, Valinskas, kuomet kamuolys jo rankose galbūt ramiau jaučiasi dalis žalgiriečių, Echodas gauna kamuolį iš pokrepčio, nepataiko ir po 2 kelinių rezultatas išlieka toks, koks ir buvo prieš šią paskutinę žalgiriečių ataką. 48-37 priekyje Kauno Žalgirio dubleriai. Čia didžioji pertrauka. Mandinga picos. Amerikana ir napoletana. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt.
turiu rimtų bėdų, kaip mano tėvelis lošia.
Mandinga pizzos. Amerikana ir napoletana. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Aš turiu rimtų bėdų, kaip mano tėvelis lošia. Sveiki dar kartą visi Delfi TV transliacijų žiūrovai. Mes grįžtume į Palangos miesto areną. Gražuolė arena, kuri jau antrąjį sykį savo arenos istorijoje priima NKL finalo ketvirto kovas. Pastarai sykį čia NKL finalo ketvirtas buvo surengtas 2013-2014 metų sezone ir tąsyk triumfavo Mažeikių krepšininkai, laimėję pirmąją vietą NKL pirmenybėse, finale po pratesimo įveikė Trakus ir po to net iškovoja kelialapį į Lietuvos krepšinio lygos čempionatą ir jau kitame sezone debiutavę LKL pirmenybės. Žinoma, visos keturios šio sezono NKL finalo ketvirto komandos taip pat nori pakartoti Mažeikių sėkmę čia Palangoje ir kol kas arčiau pirmojo kelialapio į didįjį finalą ir arčiau čempionų titulo, bent jau po pirmųjų pusfinalio rungtynių dalies yra Kauno Žalgirio dublerių komanda, kuri turi 11 taškų pranašumą 48-37 plus 11 taškų Tomo Masiulio auklėtiniams. Galėjo būti ir daugiau, galėjo ir jonaviečiai šiek tiek labiau priartėti, tačiau rezultatas į tokį susiklostė po pirmųjų 20 žaidimo minučių. Na ir įdomu tai, kad pirmieji du keliniai buvo panašus pagal vieną aspektą komandų renkamas pražangas. Jeigu per pirmasias 10 minučių Kauno Žalgirio dubleriai stojo prie baudų metimo linijos 13 sykių, pataikė 9 kartus, o jonaviečiai tik 2 kartus. Tai viskas per antrąjį kelinį praktiškai apsivertė 180 laipsnių kampu. Jau jonaviečiai net 12 kartų metė baudų metimus per antrąjį kelinį, žalgiriečiai metė 7 sykius, pataikė 3. Tačiau žalgiriečiai šiandieną atakuoja labai tiksliai iš įvairių distancijų ir netgi tas sumažėjęs mestų baudų metimų skaičius nebuvo kažkoks galvos skausmas, tiesiog žalgiriečiai pataikė savo metimus ir šiandieną yra realizavę 4 tritaškius iš 7 bandymų ir yra įmetę 11 dvitaškių iš 13 mėginimų. Fantastiška statistika finalo ketvirtui. Savo ruoštų jonaviečiai atrodo yra slegiami tam tikros įtampos arba jau čia ir žalgiriečių gynybos nuopelnas. 42% 29 taiklus metimai iš 21 ir tik 2 taiklus tritaškiai iš 11. Na, tritaškiai niekada nebuvo Petrochemos Dexteros komandos stiprioji žaidimo dalis ir finalo ketvirte kol kas nepavyko šokti aukščiau bambos ir pademonstruoti geresnio negu įprasta taiklumo iš tolėliau. Grabauskas, bandydamas perduoti kamuolį Šarukui, klysta ir čia jau nereikėjo kišti tokio pavojingo perdavimo. Laukė jo jaunieji žalgiriečiai ir Tadas Sebežiovas, atrodo, dar bandydamas perimti tą jau prarastą kamuolį, gauna per veidą. Užtenka netikčių jau per akis Jonavos Petrochemos Dexteros komandai. Richardas Verbickas negali rungtyniauti nuo pirmojo kėlinio, kuomet pasisuko savo kairėje čiurną ir aš dabar bandau akimis surasti Richardą Verbicką. Tačiau niekur jo nematau, sėdinčio ant atsarginių žaidėjų suolelio. O tai yra faktas, kuris reiškia, kad šiandieną Verbickas nebepasirodys aikštėje tikriausiai. Valinskas išsaugo kamuolį savo rankose. Martynas Varnas vėl pašokdina savo tiesioginį oponentą ir artėdamas arčiau krepšio pataiko sudėtingą metimą. Na, tai nėra kažkokia sėkmė. Matėme, kad ir Valinskas Varnas šiandieną puikiai kontroliuoja kamuolį ir tai jau yra individualus meistriškumas. Paprasčiausiai Jonavos komanda kol kas negali prilygti tai dvikovai vienas prieš vieną ir pralaimi toliau.
Aniulis netakuoja iš tolėliau, pasivaro kamuolį šiek tiek arčiau ir pataiko dvitaškį metimą. Vėlgi puiki iliustracija. Aniulis buvo laisvas, tačiau jis nėra pats geriausias tolimų distancijų metikas ir pasirinko mažiau rizikos reikalaujant ir galbūt kiek labiau jam psichologiškai lengvesnį variantą. Masiulis, Šarukas jau nebeprašoka, kaip Vytautas Kružikas per pirmąją mačo dalį prieš Masiulį. O čia dar du Martino Varno taškai. Varnas nebuvo ta žaidėjas, kuris, sakykime, siautėjo per pirmuosius du kėlinius. Dabar jo jau ketvirtasis taškas iš eilės. Ir prie Pauliaus Valinsko kompanijos, Valinskas jau yra įmetęs 17 taškų, prisijungia ir Martinas Varnas pelnantis 10-ąjį tašką. Pražanga prieš Henriką Vorotnikovą. Paulius Valinskas be jokių ceremonijų iš karto kerta per rankas Jonavos komandos aukštaūgių ir, kaip vadino Kęstutis Naruševičius, jo komandos ketvirtfinalio serijos naudingiausiam žaidėjui per rankas. Vorotnikovas, Grabauskas, 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Vorotnikovas leidžiasi į baudos aikštę, o ten jau iš karto net du žalgiriečiai nieko negali padaryti. Aniulis nepataiko iš toli, beje, NKL čempionas sumažėgi komandą 2012-2013 metų sezone, tame sezone, kuomet žaidė ir jonaviečiai finalo ketvirtę. Ir jaunieji žalgiriečiai taip pat. Žemaitis, aukšta trajektorija, La Bombos Navaro stiliumi nepataiko. Gytis Masiulis savo tėčio Tomo Masiulio stiliumi atsikovoja kamulį, galima tai palyginti. Arčiau krepšį, Gytis Masiulis ten jau buvo kibi ir labai kieta varžovų gynyba, nepavyko jos įveikti. Aniulis, arčiau krepšio metimas, žinoma, nebus įskaitytas, pražanga dar prieš tai. Kol kas nėra tokio didžiulio pražangų intensyvumo, kokį mes matėme per pirmąjį ar antrąjį kėlinius, kalbant apie Jonavos komandą pirmojo kėlinio metu ir Kauno Žalgirio dublerius antrojo ketvirčio atkarpos momentu. Šarukas, Aniulis, arčiau krepšio individualiai taip pat, kaip ir kai kurie jaunieji žalgiriečiai, labai stiprus yra Evaldas Aniulis, ypatingai gynyboje, tačiau dabar jam įveikti verpste Valinsko gynybos nepavyko. Pražanga prieš Paulių Valinską jau kitoje aikštės pusėje. Karoliui Šarukui bus įrašyta pirmoji asmeninė pražanga. Jonavos komandoje yra problemų, Tadas Abežiovas turi 4 asmeninės pražangas. Čia perimtas kamuolys. Jonaviečiai labai neblogai ginasi šio ketvirčio metu. Čia Šarukas sužingsniuoja, padėdamas pirmą žingsnį, o tik po to sumuždamas. Nors reikėjo daryti viską atvirkščiai. Dar viena neišnaudota proga, nors atrodo gynyba verta jau galbūt kol kas geriausio pažymio vertinant kėlinių pradžias, negu buvo iki tol, kalbant apie Petrochemą Dexterą. Žalgiriečiai gal ir nesiautėja, tačiau ir toliau išlaiko pranašumą ir netgi jį padidino 2 taškais. Valinskas bando atsidengti Martynas Echodas, abipusė pražanga bus įrašyta Echodui ir Henrikui Vorotnikovui. Echodui trečioji, Vorotnikovui taip pat trečia asmeninė nuobauda. Reikia pavalyti aikštę, kur du pajėgus ir aukšti vyrukai susigrūmė. Ir galima tęsti rungtynes. Paulius Valinskas atiduoda kamuolį Martynui Varnui. Prieš jį ginasi Justas Vazalis. Du jauni vyrukai. Vazalis yra 20-metis žaidėjas. Čia Masiulis iš toli neužtikrintas metimas. O po to pražanga Kristupui Žemaičiui. Trečioji pražanga Kristupui Žemaičiui. Jis taip pat patenka į tą daugiausiai pražangų savo komandoje turinčių krepšininkų klubą. Jonavos ekipoje minėjau, lyderis yra Tadas Abežiovas. Ir galimas daiktas, jo žaidimų minutės apsiribojo jau ties ketvirtuoju kėliniu. Kažina rizikos, Kęstutis Naruševičius. Vorotnikovas, Šarukas, nepataiko vieną ranką, dėl kamuolio kovojo. Lukas Grabauskas mandagiai atsiprašo Martino Echodo. Ir pražanga bus įrašyta Grabauskui. Ketvirtoji komandinė, 4 pražangas turi jau ir žalgiriečiai. O Vytautas Kraužikas keičia Karolį Šaruką. Na, yra ir kita medalio pusė. Jeigu jonaviečiai jaus, kad šiuose rungtynėse nebepavyks iškovoti pergalės,
Galimas daiktas, lyderiai bus tausojami rungtynėms dėl trečiosios vietos. Iškovoti medaliai, negu jokių iškovotų medalių, yra dvi skirtingos situacijos ir finalo ketvirtė viena pasiekta pergalė jau garantuoja medalius. Jokių pergalių medalių taip pat nebus jokių. Kęstutis Naruševičius būtent ir kalbėjo prieš finalo ketvirtą, kad nesinori kartoti 2012-2013 metų istorijos, kuomet patekė į finalo ketvirtą, jonaviečiai nelaimėjo nesykio, pralaimėjo žalgiriečiams mūšį dėl trečiosios vietos, prieš tai pusfinalį mažeikiams ir liko be medalių. O jaunieji žalgiriečiai artėja prie tokio pasiekimo, kokio nebuvo pavykę užfiksuoti jau 8 metus, tai yra patekimo į didįjį finalą. Tiesa, laiko dar labai daug ir būčiau labai nekorektiškas kalbėdamas apie žalgiriečius finale jau dabar. Grabauskas 2 taškai su pražanga, 53-41. Gražus, aštrus reidas. Gali būti 42, jeigu pataikys nuo baudų metimo linijos Lukas Grabauskas. Trūksta Verbicko, trūksta dabar ir Sebežiovo, ir Jonovos komanda yra gerokai aplamdyta. Žinoma, kai kuriomis situacijomis kalbu apie Verbicką ne dėl savo norų. Verbicko trūkumas ypatingai ryškus, galintis iš toli pataikyti krepšininkas, o čia Varnas gauna puikų tolimą perdavimą iš Kristupo Žemaičio ir ataką užbaigia lengvų dvitaškių metimų. Nekartą jau esu minėjęs komentuodamas, kad Martynui Varnui NKL čempionato marškinėliai atrodo jau ryškiai per maži. Aniulis gauna įspūdingą bloką. Na, jeigu kalbant apie tos krepšininkus, kurie galėtų jau po šio sezono kelti sparnus į aukštesnį lygmenį, kalbu LKL, ar tai būtų Kauno Žalgirio vyrų komanda, ar koks kitas LKL klubas, tai žinoma yra trijulė. Trečius metus žaidžianti NKL pirmenybės – Valinskas, Echodas ir Varnas. Trys žaidėjai, kurie, na, pagal tą minėtą įgaliojimo laiką turėtų jau pabaigti savo kadenciją NKL pirmenybėse. Klysta Lukas Grabauskas ir Kauno Žalgirio dubleriai ramiai persivaro kamuolį į varžovų aikštės pusę. Velička, perimtas kamuolys. Lukas Grabauskas pastaruoju metu yra labai aktyvus. Ir atrodo dar vienas nepraradęs daugiausiai kovinės ugnelės. Atsarginių žaidėjų Suliukas Jonavos komandoje yra kiek prigėsęs ir labai pasyviai stebi įvykius iš šalies. O Lukas Grabauskas stoja prie baudų metimo linijos. Likus žaisti dar daugiau negu pusę trečiojo kėlinio, jonaviečiai ne tik, kad nepriartėjo arčiau prie varžovų, negu buvęs 11 taškų deficitas po 2 kėlinių, o dar ir labiau nutolo. Lukas Grabauskas 2 sykius nuo baudų metimo linijos nepataiko, situaciją dar bando gelbėti Vorotnikovas atkovojantis kamuolį puolime. Ir dar vienas bandymas užpulti varžovų krepšį. Jonaviečiai kol kas pelnė tik 3 taškus šio ketvirčio metu, žalgiriečiai atsakė 7. Vorotnikovas iš toli nepataiko, Grabauskas kovoja dėl kamuolio, tačiau ta kova turėjo būti sustabdyta, kadangi kamuolys nelietė lanko. Penkios minutės ir 13 sekundžių. Toks likęs laikas. Finalo ketvirtuose jaunieji žalgiriečiai yra žaidę 3 sykius, sklaidant NKL istorijos puslapius. Jonaviečiai taip pat 3 kartus žaidė NKL finalo ketvirtę. Visus 3 sykius komandoje buvo Tadas Sebežiovas. Jis yra neabejotinas lyderis pagal žaistus finalo ketvirtus šios dienos rungtynėse. Pražanga prieš Martyną Varną. Vytautas Kružikas kelia ranką į viršų, tai reikš 2 Martyno Varno baudų metimus. Na ir reguliariajame sezone šios abi komandos surėmusios ginklus. Abi mačų baigtis baigė vienodai žalgiriečių iškovotomis pergalėmis. Pirmajame sezono mače Kaune 92-65 žalgiriečiai triumfavo. Antrajame 64-59 jau po atkaklesnės kovos Jonavoje. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai.
Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Grįžtame rungtynės, čia Martynas Varnas stoja prie baudų metimo linijos, jis gali papildyti savo taškų kraitį, ta ir daro sėkmingai atlikdamas pirmąjį baudos metimą. Martynas Varnas sparčiai vejasi Paulių Valinską pagal renkamus taškus šios dienos rungtynėse, jau yra pelnęs 15, dabar pelno 16 tašką ir tik taškų atsilieka nuo Pauliaus Valinsko, nors po dviejų kelinių Valinskas turėjo 17 taškų savo sąskaitoje, lenkė Varną 9 taškais. Kuris buvo pelnęs 8. Taigi Varnas ryškiai pagerino savo statistiką ir jeigu tik nesuklysiu, būtent Martynas Varnas tik ir renka taškus savo komandai trečiajame ketvirtyje 9 taškai. Toks yra žalgiriečių polimo pasirodymas per šį kėlinį ir visi jie turėtų priklausyti Martynui Varnui. Nu, Jonavos Petrochema pelnė tik 3 taškus šio ketvirčio metu, dabar ketvirtajai savo komandai prideda Justas Vazalis. 52-47. Na, gali didžiuotis Petrochema tuo, kad varžovus, kai tražiūrovų skaičiumi lenkia savo jaunosius kolegas. Ir šiandieną tribūnos priklauso Jonavos komandai. Nors, žinoma, tribūnos nėra patenkintos. Jų mylima komanda atsilieka rungtynėse, jau atsilieka 14 taškų skirtumų. Čia gali ir toliau būti su kamuoliu jonaviečiai. Dainius Gulbinas, tikras jonavietis gimęs Jonavoje, kaip ir Tadas Sebežiovas. Net šeši krepšininkai Jonavos komandoje yra iš Kauno. Vazalis iš aikštės krašto būtų pataikęs, vėlgi būtų įnešęs daugiau įdomumo iš šios dienos rungtynės. Dabargi reikia vėl gintis ir dirbti gynyboje. Aniulis, labai arti Pauliaus Valinsko. Dainius Gulbinas. Zona išsirikiavę yra Petrochemos Dexteros krepšininkai, taigi Kestutis Naruševičius traukė planą B. Iš savo skverno, o Martynas Varnas pataiko fantastišką tolimą metimą. Na, gynyba prieš Varną buvo tikrai nebloga. Nebuvo taip, kad dėl zoninės gynybos jis buvo paliktas visiškai laisvas, tiesiog pataikė sudėtingą metimą. Aniulis, būdamas visiškai laisvas, nepataiko. Gulbinas atlieka nereikalingą pražangą. Na, sakoma, kuomet komanda pataiko tokius metimus, iš jos labai sunku atimti pergalę. O Martynas Varnas ir toliau vienas drasko ir įrodinėja, kad jo komandai užtenka tik gerai gintis, o jis vienas gali puolime sutvarkyti visus reikalus ir atsakyti į visus klausimus. Čia jau reikėtų pasižiūrėti ir į visą statistiką, ar tik Varnas yra renkantis taškus. Šiame ketvirtyje. Ne, ir Velička yra pataikęs vieną baudos metimą, taigi Varnas surinko visus likusius savo komandos taškus iš tų 14, 13 pelnė vienas Martynas Varnas. Vazalis, kamuolį gauna Vorotnikovas iš karto ir Miniotas, ir Birutis prie jo, nėra ką padaryti, Vazalis, super sudėtingas metimas Kružikas. Išsaugo kamuolį savo komandai. 62-43. Na, įdomu tai, kad jau pagal naujojo NKL formato varžybas, kuomet yra žaidžiamos vienerios rungtynės pusfinalyje ir finale,
Žalgiriečiai yra pasiekę didžiausios pergalės rekordą ir būtent prieš Jonovos klubą tose rungtynėse dėl trečiosios vietos 12-13 metų sezone, tuomet 26 taškais laimėjo. Ir tuomet dirbęs Tomas Masiulis prieš Kęstutį Naruševičių. Taigi, jeigu žalgiriečiai dar vaikosi ir kažkokių kitokių tikslų, ne tik pergalės, jie gali pagerinti savo patiems priklausantį rekordą. Na, žinoma, to labai nenorėtų Jonovos Petrochemos Dexteros ekipa. Vėlgi, pralaimėjimas, ne paskutinė sekundė, pralaimėjimas, su kurio komanda gali anksčiau laiko susitaikyti, galbūt leis greičiau jį pamiršti ir nusiteikti kovai dėl trečiosios vietos. Jeigu, žinoma, jau šiandieną nebepavyks laimėti. Ir po to jau labai ramiai laukti savo varžovų mažajame finale. Martynas Varnas kartu su Kristupu Žemaičiu bando pereiti į varžovo aikštės pusę. Paulius Valinskas. 15 sekundžių kietakos pabaigos laiko žveriškai daug. Žemaitis bando susispausti baudos aikštelėje jonoviečiai. Vazalis. O čia Žemaitis. Individualus reidas ir individualiomis pastangomis žalgiriečiai šiandieną yra niekaip neįveikimi. Sebežiovas, jis pasirodo aikštėje ir praranda kamuolį. Milinskas. Pirmasis prie kamuolio išsaugo jį savo komandai. 2 minutės 54 sekundės. Na, daugelis vertino, kad patekę į finalo ketvirtą jonaviečiai jau šoko aukščiau savo bambos iš dešimtosios vietos reguliariajame sezone iki finalo ketvirto. Tačiau vėlgi, niekas nenori būti ta komanda, kuri pralaimėjo viską NKL finalo ketvirto metu. Žalgiriečiai savo ruoštų šoko iš šeštosios vietos į finalo ketvirto traukinį jau sezono pabaigoje. Žemaitis, ketvirtasis iš eilės jo taškas. Kokie individualiai yra pajėgus jaunieji žalgiriečiai ir kuomet jiems viskas sekasi, jie yra dar sunkiau įveikiami. O nuo pat pirmųjų akimirkų jie įrodinėjo, kad šiandieną šiam mačui jie yra puikiai pasiruošę. Milinskas pataiko. Pataiko tolimesnės distancijos metimą. Tomas Milinskas tokius metimus jis pataiko ir tai nėra kažkokia staigmena. Ir tai tik pirmieji Tomo Milinsko taškai, nors šis krepšininkas yra vienas iš rezultatyviausių savo komandoje šiame sezone. Taigi dar vienas neišnaudotas rezervas. Valinskas, dar vienas gražus reidas. Na, šiandieną galima tiesiog gerėtis tokiais reidais, paliekant varžovą už nugaros. Žemaitis, ar bus septintasis taškas iš eilės? Na, neperima labai greitai estafetės iš Martyno Varno, nors prieš tai pelnė keturis iš eilės taškus Tadas Sebežiovas. Vytautas Krūžikas, arčiau krepšio, ten pernelyg giliai palindo po krepšį ir nepavyko nieko nuveikti. Dainius Gulbinas, mindamas tolimą liniją, nepataiko. 1:20. Ir iš viso 11 minučių skiria Tomą Masiulį nuo kol kas didžiausios jo kaip trenerio pergalės Žalgirio dublerių komandoje. Minutas artina dar labiau Tomą Masiulį bei visą komandą prie tos didžiausios pergalės. Masiulis pradėjęs dirbti su šia komanda 2012-13 metų sezone iš karto pateko į finalo ketvirtą. O čia Justas Vazalis dideliam vietinių sirgalių susirinkusi jonoviečių džiaugsmui. Na, vietinių sakau vien dėl to, kad didžiąją dalį tribūnų sudaro Jonovos komandos sirgaliai, pataiko iš toli Vazalis. Trečiasis Jonovos komandos tolimas metimas. O čia jau zoninė gynyba atveria didžiulius gynybinius skaudulius iš Jonovos komandos ir Minotas pataiko dar sykį, dar vieną tolimą metimą. Na, šiandieną niekaip nepavyko atrasti to kelio, kaip reikėtų palaužti varžovus Petrochemai Dexterai. Minuto antras iš eilės tolimas metimas vėl padidino skirtumą iki 22, o tai jau yra, žinoma, pabaigos pradžia. Tada Sebežiovas yra keičiamas. Vėlgi kalbėjome, jeigu skirtumas tarp komandų išauks iki nepadoriai didelio, galbūt Kęstutis Naruševičius pradės taupyti savo lyderius. O taip, Richardas Verbickas nėra apsivilkęs nei treniruočių aprangą, tiesiog drabučiais, su kuriais matyti atvažiavo į sporto areną. Taigi jo pasirodymas šiandieną baigėsi po rekordiškai trumpo laiko dėl čiurnos traumos, o Verbicko reikėtų ir rytoj.
Krūžikas, greita ataka su Evaldu Aniuliu. Aniulis nepataiko, Grabauskas iš pokrepšio. Du taškai ir baigėsi su lyg šiuo metimu trečiojo kėlinio laikas. Taigi po trijų kėlinių jaunieji žalgiriečiai jau turi 20 taškų pranašumą. 72-52. Mūsų laukia ketvirtasis mačo ketvirtis. Mandinga pizzos. Amerikana ir napoletana. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Aš turiu rimtų bėdų, kaip mano tėvelis lošia. Mes grįžtame į rungtynes. Dar norėčiau tokios šiokios informacijos jums suteikti. Neišjungite transliacijos iš karto. Jūsų laukia live interviu su abiejų komandų treneriais. Pabandysime pakalbinti ir vieną iš jaunųjų žalgiriečių. Jeigu žinoma, jie laimės. Jeigu laimės jonaviečiai, kas dar yra visiškai įmanoma, pakalbinsime vieną iš Petrochemos Dextero žaidėjų. Na, o po tų gyvųjų interviu jūsų laukia ir slalomo įgūdžių konkursas, NKL įgūdžių konkursas, kurį remia Vaigora. Slalomas 2016, jame dalyvaus daugelio NKL komandų krepšininkai, kurie turės įveikti kliučių ruožą ir kurie galės iškovoti pirmąjį individualų prizą šio NKL finalo ketvirto metu. Na, o ką, lieka ketvirtasis rungtynių kėlinys. Ir jaunieji žalgiriečiai pirmauja 20 taškų skirtumų. 72-52. Na, dabar į šią situaciją galima žvelgti taip. Arba jonaviečiai organizuoja nerealų spurtą sugrįžimą į rungtynes, arba jeigu nepavyksta per kelias pirmasis minutės palaužti varžovų, galima pradėti taupytis rytoj. Rytoj galima iškovoti ir trečiosios vietos medalius, tačiau žinoma su mažesnių jėgų bagažu, galbūt ir trečiosios vietos medaliai gali nuplaukti. Na, o jaunieji žalgiriečiai savo ruoštų tiesiog turi neišleisti pergalės, kuri jau spurda jų rankose. Varnas. Labai toli nuo krepšio Henrikas Vorotnikovas. Varnas bando jį įveikti savo greičiu. Vienas klaidingas judesys antras. Ir Martynas Varnas kaip ir treniruotė pelno 2 taškus. Jis tampa jau rezultatyviausiu, jau kuris laikas yra rezultatyviausias krepšininkas. Pelnės 23 taškus. O Jonavos komanda klysta antrąją ataką iš eilės. 74-52. Pastarai sykį jonaviečiai nugalėjo Kauno Žalgirio komandą dar praėjusiame sezone. Paskutinėse NKL 8-finalio rungtynėse ir laimėjo seriją 3-1. Tada buvo laimėta varžovų aikštelėje. Na, o vėliau žalgiriečiai jau šiame sezone labiau subrendę, labiau pasitikinti savo jėgomis ir pasipildę. Keliais jaunais talentingais žaidėjais sugebėjo pademonstruoti geriausią rezultatą po 3 sezonų pertraukos. Na ir žvelgiant į tai, kaip tobulėja šie jaunieji žalgiriečiai, galime matyti, kad Kauno Žalgirio komandos piramidėje, bent jau šį grandis, kalbu apie jaunuosius žalgiriečius, duoda rezultatų. Valinskas pagerino savo statistiką lyginant su praeituoju sezonu. Varnas pagerino savo statistiką lyginant su praeituoju sezonu. Žemaitis dvigubai pagerino savo statistiką. Miniotas taip pat pagerino savo rodiklius. Masiulis pagerino. Laurynas Birutis pagerino. Echodas, na, sakykime taip, sezono pradžia jam nesiklostė dėl Martino Sajaus, kuris buvo komandoje. Tačiau jam palikus komandą ir persikelus į vyrų ekipo. Čia Miniotas. Na, viskas. Atrodo, jau yra viskas. Jeigu pataikai tokius metimus, tu užsitarnavai savo vietą finale. Minotas smeigia trečiai, tritaškį metimą vien per antrąją mačo dalį. Sebežiovas iš labai toli, nepataiko. Taigi, kalbant apie Echodą, Sajui pasitraukus iš komandos, Echodo statistika tapo solidesnė. Ir būtent Echodas buvo pripažintas naudingiausiu NKL 8-finalio etapo krepšininku.
Šiandieną be didesnių Echodo pastangų komanda susitvarkė su savo užduotimis ir kalbant apie priekinės linijos žaidimą, tai nebuvo visa greunanti linija žalgiriečių. Puolime Miniotas rėmėsi daugiau tolimais metimais, jų pataikęs, kaip ir minėjau, 3. Birutis pelnė 7 taškus, Echodas įmetė 6, tačiau būtent gynėjų grandis Valinskas Varnas jau yra surinkusi 40 taškų. Varnas nori dar 2, tačiau nesumedžioja ir Tadas Abežiovas su kamuliu. Kružikas, Vorotnikovas, iš pokrepšio 2 Vorotnikovo taškai. Henrikas Vorotnikovas šiandieną yra įmetęs 13 taškų ir vejasi lyderį pagal rezultatus puolime Tadas Abežiovą. Jis yra įmetęs 15. Žemaitis. Miniotas ir jo. Vos neatlikta klaida. 5 sekundės iki atakos pabaigos. Varnas jau reikia galvoti apie metimą. Ir Birutis. Laurynas Birutis supykęs, atrodo, turi to sportinio pykčio. Ir deda kamuolį be gailesčio. Trečiasis jaunųjų žalgiriečių dėjimas. Milinskas nepataiko. Na, to specialiai atvertos erdvės iš toliau gynyboje provokavo Jonovičius visų rungtynių metų ir dabar jie remiasi būtent tais tolimesniais metimais. Čia Sebežiovas galės dar sikistoti prie baudų metimo linijos, tiesa po labai ilgos pertraukos. Antrajame ketvirtyje jis metė 8 baudų metimus, pataikė 7, iš viso metė jau 10 metimų, pataikė 9. Na, o Švambaris bei Velička pasirodo rungtynėse, tai taip pat daug ką iliustruojantis žaidėjų pakeitimas. Švambaris šį sezoną rungtyniauja daugiau epizodiškai. Jis yra komandos ir NKL debiutantas. Velička taip pat NKL bei komandos debiutantas. Taigi du jauni krepšininkai. O Henrikas Vorotnikovas sudinamas Jonovos ekipos gretose. Daug jėgų atiduota, daug prakaito išlieta, tačiau visgi šiandieną pasipriešinti jauniesiam žalgiriečiams nepavyko. Užaugo dar viena stipri Kauno talentų ekipos karta. Na ir kaip minėjau, klausimas, ar tas trečius metus žaidžiantis trejetas, Echodas Varnas Valinskas, išsibėgios į Žalgirio ar kitus klubus. Na, Varna, jeigu nematysime Varno kitą sezoną Žalgirio vyrų komandoje, aš bent jau savo ruoštų labai nustepčiau. Švambaris, Miniotas, Velička, šiandieną pasižymėjęs 3 taškų metimų yra Arnas Velička. Taškų nepelnė tik Jokūbo Švambaris. Balinskas atmeta kamuolį Švambariui, reikėjo jau galvoti apie metimą, tačiau Miniotas nebeturėjo sulaukti šio kamulio, Švambaris turėjo atakuoti pats. Jonovos komandoje taškų nepelnė Tomas Rimša, Šarukas ir Bulanovas. Vis tik kiti pasižymėjo. Evaldas Aniulis. Vazalis. Vazalis taip pat yra debiutantas NKL čempionate ir būtent 96 metų karto žaidėjas. Ir kaip kalbėjo prieš rungtynės Jonovos komandos treneriai, būtent jaunieji Jonovos komandos žaidėjai, kurių komandoje tikrai yra, norės principingai rodyti savo jaunesniems arba šiek tiek vyresniems kolegoms iš Žalgirio dublerių, ką jie gali. Na, šiandieną to padaryti nepavyko. Velička iš toli meta ir pataiko. Na, aš įsivaizduoju, kad tokie tolimi metimai tampa tik dar didesnių skaudulių ir suprantama, po tokių metimų viltys iškovoti pergalę visiškai yra daužumos. Vazalis staigi išmeta kamuolį ir pataiko Justas Vazalis. Na, jeigu šiandieną nesisekė, tai gali jonoviečiai tikėtis rytoj sėkmės, o rytoj Jonovos komandos arba Kauno Žalgirio dublerių laukia Sūduvos Mantingos arba Palangos komandos barjeras. Būtent kasgi žais finale, o kas žais dėl trečiosios vietos, mes išsiaiškinsime jau antroje šios dienos Delfi TV transliacijoje iš NKL finalo ketverto. Kaip ir minėjau, neišjungite rungtynių po ketvirtojo kelnio, jūsų laukia gyvi interviu, jau tikrai galime matyti konstatuoti su abiejų komandų treneriais ir vienu iš jaunųjų žalgiriečių. Velička, besibaigiant atakos laikų nepataiko, dar vienas atsikovotas kamuolys polime. Tų atsikovotų kamuolių polime šiandieną žalgiriečiai itin daug nenusijėmė, būtent dėl gero pataikymo. O čia Tomas Milinskas sako, mes gal ir pralaimėjom, tačiau jūs mūsų visiškai nepalaužėt. Įspūdingas blokas. Echodas, matyt, kitą kartą šiek tiek atsargiau vertint savo galimybes prieš
Tomą Milinską, jeigu dar bandys iš viso verštis prieš jį. Čia minutės pertraukėlė jos prašo Kęstutis Naruševičius. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Laikas atsinaujinti namus nauja Samsung technika. Dabar topo centre Samsung UHD ir SUHD televizoriai ypač geromis kainomis. Mantinga duona. Traški ir šviežia kepimui namuose. Na, matyt, gali nutikti toks precedentas pirmąjį sykį NKL čempionato istorijoje, kad medalius gali iškovoti komanda, kuri turės neigiamą pergalių ir pralaimėjimų balansą. Kalbu apie Jonavos patraukimą Dexterą. Jonaviečiai patirdami pralaimėjimą šiandieną pirmose pusfinalio rungtynėse įstumė, na, žinoma, nenoromis savai įstumė į tokią situaciją, kuomet net ir iškovodami bronzos medalius turės daugiau pralaimėjimų negu pergalių šiame sezone. Kol kas balansas buvo minus vienas, vienu pralaimėjimu daugiau turėjo Jonavos klubas negu pergalių. Šiandieną galėjo išlyginti tą balansą iki 25-25, tačiau po šios dienos rungtynių pralaimėjimų bus jau dviem daugiau negu pergalių. Taigi rytoj, potencialiai tapdami prizininkais, jie bus, sakykime, tokio ne kasdien, ne kasmet pasitaikančio pasiekimo savininkais. Žinoma, jeigu pavyks, medalių nori ir kitos pusfinalio komandos, net ir pralaimėję pusfinalyje, po to nori laimėti bronzą. Grabauskas nepataiko jis, Stebežiovas arčiau krepšio, dviejų taškų žaidimų nebus, tačiau bus du baudų metimai. Lieka laiko nepilnos 5 minutės. Ir rungtynių eiga, sakykime, taip, visiškai išsinormalizavo į tokią gan pasyvę stagnacinę. Abi komandos rūpinasi reikalais gynyboje. Mažiau kažkokių kietų kovų, daugiau laukimo rungtynių ketvirtojo kėlinio pabaigos. Žalgiriečiai, žinoma, nori triumfuoti. Savo ruoštų Petrochema nori kuo greičiau pamiršti šias rungtynes ir jau matyti pradėti ruoštis NKL mažajam finalui. Dar kartelį priminsiu, kad jūsų lauks ir NKL slalomo konkursas, kuriame dalyvaus daugelio NKL ekipų krepšininkai. Taigi neišjungite transliacijos po gyvųjų interviu, jūsų lauks pirmoji individuali rungtis NKL finalo ketvirtė. Sebežiovas iš po krepšio nepataiko. Vėliau kovo dėl kamulio ir pražanga antroji komandinė jonaviečiams. O kalbant apie slalomo įgūdžių konkurso dalyvius, galiu ir pranešti jų pavardės pagal iš ankstinę numatytą tvarką. Mintautas Bulanovas turėtų atstovauti Jonavos Petrochemai Dexterai, Jokubas Švambaris turėtų atstovauti Žalgirio Dubleriams. Na ir toliau laukimo Mindaugo Stašio iš Klaipėdos Naftos Uniekvaservis praėjusio sezono ekipos čempionės Raseinių Rasų atstovas Simas Andraitis, Palangos šeimininkų finalo ketvirto komando žaidėjas Eimantas Maksvytis, Marijampolietis taip pat vienas iš finalo ketvirto komandos dalyvių Domantas Senda, Šakių Vyčio žaidėjas Ernestas Erkevičius ir Šilutės žaidėjas Tauras Ulevičius. Šioje kompanijoje Mindaugas Stašys atrodo kaip vyresnysis brolis, bent jau sakykime taip. Stašiu yra 30 metų, jau sukako 30 metų, visiems kitiems žaidėjams daugiausiai yra 21 ar žymiai mažiau. Pavyzdžiui, Andraitis yra 17-metis žaidėjas. Čia nesportinė pražanga. Jakubas Švambaris gal jau repetuoja slalomo konkursui ir vaikosi žaidėją lyg kamuolį, kurį reiks vaikytis per tą konkursą. Dabar jis sėdasi. Antroji pražanga Švambariui ir Karolis Šarukas gali šiek tiek apmažinti savo komandos atsilikimą. Taigi jaunieji žalgiriečiai dar sykį finalo ketvirtį įveikė Jonavos Petrochemos Dexteros klubo barjerą. 2012-13 metais tą jie padarė kovoje dėl trečiosios vietos, o dabar kovoje dėl patekimo į finalą.
Jonavos ir galiai taip pat. Jau atrodo susitaikę su mačo baigtimi. Jų veidai, bent jau tuos, kuriuos matau su Jonavos komandos marškinėliais, yra daug ką pasakantys. Šiandieną nepavyko. Justas Vazalis. Atmeta kamuolį Evaldui Aniuliui. Aniulis neturi laisvės atakuoti. Vorotnikovas šiek tiek jos gauna. Nepataiko. Aniulis dar sykį prie kamuolio. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Kružikas iš toliau. Nepataiko. Ir vėl Jonaviečiai kovoja dėl kamuolio. Jį pasiema Martynas Varnas ir pražanga. Jeigu ten būtų vienų varžovų mažiau, manau, Martynas Varnas būtų dar kartą pamaloninęs visus susirinkusiuosius čia į Palangos areną galingų dėjimų iš viršaus. Martynas Varnas stoja ir toliau gerinti savo statistiką trečiojo kėlinio metu. Jis pelnė didžiąją dalį savo komandos taškų, iš 24 pelnė 15 ar 13, dabar jau reiktų skaičiuoti. Ir iš viso Martyno Varno sąskaitoje šiandieną yra 25 taškai. Tačiau nepamirškime ir Pauliaus Valinsko, kuris per pirmosius du kėlinius surinko 17 ir būtent Pauliaus Valinsko sudėtingi metimai. Kova buvo vienas iš veiksnių, kuris leido žalgiriečiams puikiai pradėti rungtynes. Na, o vėliau, žinoma, vėliau jau ir prisijungė kiti žaidėjai. Vytautas Krūžikas. Jis pelno savo 7 tašką. Jonavos ekipoje yra 3 dviženklininkai. Vazalis 10 taškų, Sebežiovas 19, Vorotnikovas 13. 3 dviženklininkai yra ir Žalgirio Dublerio ekipoje. Minėtas 13, Varnas 25, Valinskas 17. Varnas. Bulanovas kovoja dėl kamuolio ir ten pražanga. Na vėl. Vėl buvo daug šiandieną tokių pražangų, kurių neturėjo būti Jonavos komandos žaidime. Tiesiog nesusitvarkyta situacijose vienas prieš vieną. Vėliau teko keisti ir gynybą. Kestučiui Naruševičiui stoti į zoninę. O zoninė gynyba atvėrė ir taiklius jaunųjų žalgiriečių metimus iš toli. Savo ruoštų šiandieną jonaviečiai pataikė prastai. 32% metimų iš žaidimo. Velička dar sėki įrodo, kad na, baudų metimai jam yra kol kas karjeros pradžios rykštė. Apie tai kalbėjo net pats krepšininkas viename iš interviu prieš NKL finalo ketvirtą, teikdamas, kad dar turiu pagerinti baudų metimų statistiką. Na, fenomenalu. Krepšininkas šiaip iš toli pataiko labai neblogai, o baudų metimus meta prastai. Kaip įžaidėjas meta prastai. Dar du baudų metimai, na, gerokai užtruko šios rungtynės pagal oficialią renginio programą. Slalomo konkursas, įgūdžių, NKL įgūdžių konkursas Vaigaro slalomos 2016 turėjo startuoti 16:50, tačiau akivaizdu, kad jis bus šiek tiek pavėlintas. Abi komandos dar nenori paleisti šio pusfinalio mačo, na, bent jau jonaviečiai jo tikrai nenori paleisti ir toliau bando kovoti nagais bei dantimis su varžovais. Vorotnikovas pataiko, abu sikius nuo baudų metimo linijos, keitimas, Valinskas ruošiasi į aikštę, Varnas yra keičiamas ir galima paploti jam. Varnas šiandieną buvo tikras savo komandos lyderis, 25 taškai, 4 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai ir žaidėjas savo darbą atliko su kaupu. Velička žiūri į likusį laiką. Na ir Tomas Masiulis šiandieną davė pasireikšti visiems savo 9 krepšininkams atvežtiems į Palangą, galbūt tik Jokūbas Švambaris. Daug laiko žaisti negavo, 4 minutės jo žaidimo sąskaitoje, visi kiti krepšininkai žaidė mažiausiai po 15 minučių, o Valinskas smeigė dar vieną tolimą metimą, jau 4 iš 5 šios dienos rungtynėse. Rotnikovas puskablio nepataiko, 88-67. Echodas gauna kamuolį. Ojojojojoj, kaip aštriai palindo po krepšiu Martynas Echodas, tačiau sugeba išsinarplioti iš situacijos ir dar užbaigti ataką 2 taškais. Gražus išpolis, na ir šiandieną žalgiriečiai žaidė tikrai labai gražiai. Vazalis, puikus perdavimas Aniuliui, Aniulio mestas metimas net neliečia lanko. Šiandieną, tai vėl, dar vienas daugą nupasakojantis epizodas. Vienai komandai paprasčiausiai sekėsi žaisti geriau.
sekėsi tiesiog išpildyti viską, ką sumanė. Čia Valinskas, arčiau krepšio, viską vienas padaro Echodas. Pabaigė šią ataką dviem taškais, kurią, sakykime, nuveikė Valinskas. Perimtas kamuolys. Valinskas išplėšė ginčą ir pagal kamuolio valdymo eiliškumą šią ataką ir toliau turėtų organizuoti jaunieji žalgiriečiai. Vėlgi, iki NKL iškovotos didžiausios pergalės finalo ketvirtė pagal vienerių varžybų sistemą, o ne serijos sistemą, žalgiriečiams trūksta tik dviejų taškų. Taigi dar vieną kartą bus skaudžiai užlipta ant jaunųjų žalgiriečių grėblio. Beje, tai jau 23-oji komandų akistata NKL pirmenybėse ir kol kas pagal pergalės 13-10 pirmauja jaunieji žalgiriečiai. Šiandien jie padidins atotrukį iki 14-10. Žemaitis 95-67 ir skirtumas darosi nebepadorus. Žalgiriečiai spurtuoja 8-0, nors persvara, kurią jie turi, jau senokai yra daugiau negu akivaizdi. Krūžikas nepataiko ir dar galimybė pasiplėšyti dėl šimtojo taško. Naruševičius jau senokai laiko Ansoliuką Vorotnikovą, laiko ir Sebežiovą, Milinską. Vienus iš trijų pagrindinių savo komandos žaidėjų. Valinskas nepataiko, Echodas su kamuoliu. Atsikovoja jį, blokas. Taip, blokas yra fiksuojamas, pražangos nebuvo. Šimtojo taško tikriausiai nesulauks Kauno komandos ir galiai, o Jonavos ekipos ir galiai išlieka solidarų su savo komanda ir daužo būgną, skanduoja Petrochema. Ir taip, žinoma, garbingai užbaigė rungtynes, o ne tiesiog nušvilpdami ar kažkaip kitaip demonstruodami nepasitenkinimą savo komandą. Na, nieko nepadarysi, tiesiog šiandieną jaunieji žalgiriečiai galbūt sužaidė net ir geriausią savo sezono rungtynes, atliko viską puikiai, nedarė daug klaidų, nors ši komanda, na, klaidų, žinoma, buvo nemažai, 17. Tačiau kalbėkime apie tai, apie tą visą pergalės architektūrą. Jie padarė viską gerai. Iš žaidimo atakavo 68% tikslumų. Tos jau vėliau pasitaikiusios klaidos dažnesnis suklydimas buvo tada, kai persvaras siekė jau užtikrintus taškų kiekius. Tritaškius žalgiriečiai metė 58% tikslumų, dvitaškius 70%. Pabandykit jūs laimėti prieš taip puolančią komandą. Viskas, šimtojo taško nebus, Arnas Veličkas siunčia kamuolį per pusę aikštės ir tai yra paskutinysis pirmojo NKL finalo ketvirto pusfinalio momentas. Taigi rungtynės 95-67 šiandieną laimi Kauno Žalgirio dubleriai, jie patenka į didįjį NKL finalą ir rytoj jie kovos su viena iš dviejų antrojo pusfinalio rungtynių komandų. Na, o jonaviečiai dar visko neprarado, rytoj jie taip pat gali iškovoti medalius. Tiesiog jie taip pat lauk savo varžovų ir ruošis rytojaus rungtynėms. Dar niekur nepabėkit, jūs laukia gyvi interviu, o po to ir įgūdžių konkursas.